Second hand arba septyni būdai suvaidinti durnelį. Pirmas. Žiūrėti 2 valandas į vieną tašką, tarkim į stalo kampą ir pareikšti, kad matai 2 dievus. Didysis stratikas ir didysis ridikas, vienas baltas, kitas raudonas. Prisipažinti, jog asmeniškai juos pažįsti, žinoma, visi šaukštų Lenkas, Lenkų vėliava, pats esi herbinis erelis. Antras. Mušinėti abstrakcijas konferencijų į mikrofoną lyg biliardo šratus. Prie stalo, po stalu, stebė, kaip visi linkčiojo galvas. Daug dievės sukios pirštą prie smilkinio, tai daug reiškia. Pirma, tikrai nenusišaus. Antras, ant rankos, ačiū Dievui, turi bent 1 pirštą. Trečias. Iš eilės imti iš lentynos storas knygeles blizgančiais viršeliais ir pareikšti. Esi statybininkas. Turi 2 tinkuotojo plytelių klojėjo kategoriją. Geriausios plytos tos, kur su begalė išnašų, ilgiausių literatūros sąrašų bei autoriaus nuotrauką ant nugarėlės su ranka paremta galva. Ketvirtas. Gėrimų parduotuvėje išsitraukus blanknotą persipiešinti stipriausių gėrimų etiketes, pradėti nuo kriaušinio sidro. Pabaigai sušokti suktinį su tuo, kurio arba kurios rytoj nebeprisiminsi. Išrišimas tave kažkur veža besikeikiantis taksistas. 5. Bare geriausia prabangiam, tarkim, stikliuose vilone, užsisakius pigiausios arbatos už 6 litus, suvaidinti arklį ėdantį avižas, įsipilti savoje gurždančio cukraus ir žėbit, krimščiot, subtiliai pirstelit pakėlus šlaunį, išspaust ašarą, jei pavyks, iš malonumo apsiputoti ir pareikšti. Blogas aptarnavimas, barmenės nekondicinės, mažas patiekalų pasirinkimas. Paprašyti kilmingų svečių atsiliepimų knygos, išsikviesti administratorę. Man regis, pavyks praleisti su ją naktį lovoje, žiūrint į akvariume atostogaujančią auksinę žuvelę, bevartant spaudą. Mūsų mažylis, būstas, sodo kraitė, genys, meisteris, literatūrinė gazeta, verslo žinios. 6. Prisipažindamas mylys mergelę ilgais auksiniais plaukais, kelrodžių priekinių gintarinių dantim, ilgai kalbėti apie silabotoniką, jei nepadės, mes paskutinį kozirį. Prisipažink, kad visą gyvenimą klydai, kad tuolete, kai kankina hemorojus ir neišeina, o neišeina dažnai, jau pusėjai lietuvių literatūros enciklopedija. Žasies plunksna užkišai ties 307 puslapių makaroninių stilių, o ją baigęs pradėsi Lietuvos ornitologijos žinyną. 7. Vaidinti nereikia, perdėm akivaizdu. Aš čia stoviu, nebrangių rūbų parduotuviai ir jūs čia stovi. Mes antrų rankų nebrangus kasdieniai drabužiai. Tai tiek.